Sveiki, bičiuliai. Artėjančiame Dakare sausio 5 dieną Saudo Arabijoje startuos naujas lietuviškas ekipažas. Tai šeimininis duetas Emilija Gelažninkienė ir Arūnas Gelažninkas, kurį puikiai pažįstate, tai yra ko gero pats tituluočiausias Lietuvos atletas Dakaro ralyje. Priminsiu, du kartus jis yra laimėjęs Dakarą, dalyvaudamas, varžydamasis vienišių klasėje. Na, o visuomet finišė jo laukdavo Emilija. Emilija tuo metu buvo atsakinga galbūt už viešuosius ryšius labiau, bet šį kartą šis ekipažas startuos ir finišuos kartu. Šiandien Emilija ir Arūnas atvykti į studiją negalėjo. Mes jiems skambiname, tik nežinau, ar ten Kauno vaizdus matom dabar, ar Palemono, ar Neveronių. Sveiki, bičiuliai. Sveiki. Kaip oras pas jūs? Šiandien šalta, nesninga, bet šaltoka, tai jau man vėsų. Jau, dykumai dabar šiek tiek lengvai kyla audra, vėja pūsto, smėlį pūsto, tai šiose sąlygose tai šiek tiek visoka, bet bendrai tai turbūt kokie 27 laipsnių šilumos. Esate Jungtiniuose Arabų Emiratuose, Rub al Khalio dykumoje, ar teisingai spėju? Nu, turbūt prieigusi, mes dar ne visai prie to imtikuoti ar prieartėję, bet už kokią porą šimtų kilometrų jau prasideda. Kalbėsim be abejo apie artėjantį Dakarą, apie tą malonų siurprizą, kurį jūs sukūrėte, turėsim istorinį ekipažą. Priminsiu, Emilija bus pirmoji moteris, vairuojanti ir automobilį, ir motobagį, moteris iš Lietuvos be abejo, Dakaro ralyje. Nu, Arūnas savo patirtimi be abejo taip pat labai talkins, bet prieš tai noriu paklausti, ar dar grįšite į Lietuvą iki Dakaro, ar jau liksite ten iki pat Saudo Arabijoje starto sausio 5 dieną? Tai į Lietuvą grįžti tikrai neplanuojam, dar turim ir varžybas artėjantį sekmadienį, ir daug treniruočių, todėl nei laiko, nei iš tikrųjų noro būti dabar Lietuvoje nėra, nes pagrindas ir mūsų tikslas yra kuo daugiau treniruočių. Matau ant to motobagio, kuris už jūsų užrašyta, per savo akinius labai gerai matau užrašyta AG Dakar School ar panašiai, jeigu gerai žiūriu. Noriu paklausti, ar jūs įkūrėte šeimos įmonę Jungtiniuose Arabų Emiratuose. Yra AG Dakar School Kaune ir ne tik Kaune, visoje Lietuvoje, bet ir Jungtiniuose Arabų Emiratuose vystote veiklą ir gal net ten ir daugiau laiko praleisite per metus. Tai panašu. Jo, taip, iš esmės tai kaip jau kas mane seka ar mūsų seka iš seniau, tai matydot, kad mes visada žiemas leidžiam čia. Ir patys treniruojamės ir kviečiam kitus sportininkus išbandyti, patirti kopas. Tai koks skirtumas turbūt šiais metais, kad šiais metais mes čia šiek tiek galbūt giliau šaknis įleidžiam. Turim ir jau savo kažkokią vietą, kur galima pavadinti turbūt klubų mokykla. Pavadinimas išliko tas pats, turi motociklų, turi motobagių. Tai visus ir norinčius išmokti važiuoti kopose, norinčius važiuoti Dakare kažkada vieną dieną, tiesiog smagiai praleisti laiką, tai kviečiam pas mus atvykti. Aš mokinu važiuoti su motociklais, Emilija daugiau konsultuoja važiavimą su bagiais ir mes visi kartu galim labai smagiai praleisti laiką. Šiek tiek nukrypo pokalbis nuo Dakaro į mokyklos reikalus, bet vis tiek yra labai įdomu, o nuo ko prasidėjo Dubajuje jūsų na, tokia veikla, taip Arūnas susikūrė vardą, įrodė Dakare, kad gali važiuoti. Emilija visą laiką buvo kartu, matomas veidas taip pat. Gal čia prisidėjo Brother from Another Mother Arūno, turiu meni Balušės, kuris sportininkas iš Dubajų, su kuriuo Arūnas Dakare visada važiuodavo kartu. Manau, kad prisidėjo, nes visus metus atvykdom mes pas jį svečius pavadinkimo, dabar mes esam kaimynai, turbūt galim pasakyti, mes esam toje pačioje vietoje ir mes čia turime ir motokroso trasą, superkroso šalia, kaip matos už nugaros, tik tai užsukiu už kampo ir iškart yra dykuma, kur kiek akis užmato yra smėlynai. Tai vat, nežinau, be abejo, turbūt visos aplinkybės susidėjo taip, kad mes šiandien turim, ką turim. O kadangi Balušės negalėjo pasiūlyti nieko su keturiais ratais, tai kažkaip taip sugalvojom, kad jau laikas. Ir pasiūlėm jam šitą idėją, jam patiko ir mes dabar gražiai šalimais kartu ir apsigyvenam. Na va, toks projektas gimė ir jau pirmieji lietuviai šiais metais, tiksliau metams baigiantis, pirmieji lietuviai, kurie startuos ir Dakare,
pas jūs atvyksta pasitreniruoti, tai pirmas buvo Vladas Jurkevičius. Jis startuoja automobiliu, be abejo, ne motobagiu, bet pas jūs spėjo gerokai apšilti kojas. Kaip sekėsi Vladui? Tai Vladas iš tikrųjų yra labai greitas važiuotojas, tai natūralu, nes jis turi labai daug patirties, berods 7 metus važiuoja ralyje. Tai aš pati turėčiau iš jo pasimokyti, bet buvo labai smagu susipažinti su Vladu, nes jis yra labai paprastas žmogus. Tikrai nebuvo taip, kad atvažiavo ir sakė, aš viską moku, man tik duokit bagį ir aš čia važiuosiu. Tai jis klausė tiek mano patarimų, tiek Arūno patarimų ir iš tikrųjų labai gerai jais vadovavosi. Padarė ir savo pirmą salto, kas iš tikrųjų yra labai sveikintina prieš pat Dakaro ralį. Tai kaip mes ir susitarėm, tai mano bus mėgstamiausia komanda, nes jie bus naujokai. Ir iš tikrųjų džiugu buvo pamatyti sportininką, kuris važiuos su automobiliu, bet jo nuomonė yra tokia, kad su bagiu tai yra beveik tokios pačios sąlygos treniruotis kopose. Tai mums buvo smagu jam pasiūlyti tokias galimybes. Nukrypsiu šiek tiek, bet Emilijos paklausiu, kadangi ji moka gerai važiuoti motobagiu, tikrai moka, mes tą žinom ir rezultatus matėm ir pasaulio čempionato etape. Bet ar bagis virsta lengviau negu automobilis? Arba keturatis, su keturačiu gal sunkiau lyginti, negu automobilis? Tai Vladas iš karto, tik tai pravažiavus iš tikrųjų pirmus kilometrus dar čia šitoje dykumoje, kur mes ir dabar esam. Jis pasakė, oho, kaip čia viskas lengvai virsta. Tai ne tik Vladas, ir atsimenu, ir Dominikas Butvilas tą patį kartojo, ir visi, kurie su manim važiavo, jie netikėjo, kad jis taip lengvai virsta, bet iš tikrųjų su bagiu gali apsiversti ir prie 20 greičio, ir prie kur kas greitesnio. Tai iš tikrųjų ta tokia savotiška technika yra vairavimo, ir prie jos reikia priprasti. Ar jūs, Emilija, su Arūnu čia dabar treniruodamės irgi mokotės virsti ir įvairių kitų dalykų? Nes prisimenu interviu su Fernando Alonso, tai Alonso, kai iš Formulės 1 metam buvo perėjęs į ralį reido discipliną, tai mokėsi ir be priekinio stiklo važiuoti, akinius užsidėjęs ir apsiversti ir atsiversti ir atsikast. Žodžiu, visokių dalykų, kurie gali nutikti Dakare. Ko jūs išmokote štai čia? Aišku, turbūt ir per keletą metų nemažai išmoko taip pat. Tai mano patirtis dykumoje jau prasidėjo praeitais metais, kai mes buvome nusisamdę trenerį, su kuriuo aš važiavau keletą kartų ir turėjau daug namų darbų atlikti. Tai tikriausiai tuo metu daugiausiai išmokau, o dabar tiesiog gilinu tą žinias ir treniruojos taip, kad aš būčiau kuo greitesnė toje dykumoje. Tai ir virtom, ir tiksliau aš viena virtau, Arūnas su manim nevirto dar. Ne, nevirto. Aš su motociklu važiavau tada ir žiūrėjau, kaip jinai apsivertė. Bet buvo labai, labai paprastas ir labai nedidelio greičio. Bet vat, ką norėjau pasakyti, ką aš jau mokusi, jau šiek tiek geriau išmanau, kurią dalį reikia pradėti atkasinė pirmą, kai užklinštą man kopus viršaus. Nes tiek Vladą atkasinėjau nekartą ir Emiliją atkasinėjau, tai šitas pamokas irgi šiek tiek jau pasimokė. Iš tikrųjų buvo tokia labai smagi situacija, kad aš užklimpau už ant labai labai stačios kopus, tokios kaip V raidės viršūnės. Mane kol atkasė, praėjo ten porą minučių, Vladas visą laiką šalia stovėjo, žiūrėjo ir turbūt galvojo, gerai, ir aš važiuoju. Tai jis irgi užsikasė ir Arūnas turėjo irgi atkasti, buvo visas lapės ir sakė, viskas gana šiai dienai. O būna ekipažuose pasidalymas labai dažnai, kuris keičia ratą, pavyzdžiui, prakirsta, kuris atkasinėja, kartais abudu aišku tą daro. O jūsų ekipaže, kaip jūs pasidalinate, ar abu atkasinėjate, ar vis dėlto Arūnas daugiau? Aš jau nekartą esu minėjęs, kad imu pavyzdį iš Jezido, tai kadangi Jezidas, jeigu kažkas atsitinka, jis tiesiog išsitraukia telefoną ir filmuoja, tai aš čia irgi atliksiu tokią funkciją ir rašinėsiu mūsų nuotykius. Tai jeigu vyrai leidžia savo palsėti, tai ir aš sakiau, kad visai leisiu palsėti. Jo, dėl darbų, tai iš tikrųjų dar šitą strategiją turbūt nuspręsim prieš pat Dakarą. Tai aš vis tiek dar treniruočiau su mechanikais, techninių dalykų ir taip toliau, tai turbūt pasitreniruosim ir apsišnekėsim prieš pat varžybas jau kaip ką daryti dabar. Tai sakau, tik tai aš jau šiek tiek išmanau geriau, kurią vietą greičiau, kas kad greičiau išvažiuotų. O kitus techninius dalykus dar prieš pat varžybos strategiją dėlės. Ir kadangi minėjau, kad daugiau lietuvių pas jūs atvažiuoja į Jungtinius Arabų Emiratus, tai jau pakeliui pas jūs ir Modestas Siliūnas, tai ne pirmą kartą, aišku, Modestas yra jūsų mokinys.
Modestui kokią programą esat numatę, labai sunkia prieš Dakarą ar saulutėj pasikaitint kojas pasišildyt? Saulutėj pasikaitint turbūt neteks, galbūt ir teks, bet... Per kalėdas leisim jam pasikaitint. Turės ir kitų užduočių, Modestas atvyksta rytoj vakare, tai turėsim treniruoti jau šeštadienį iš ryto vieną, tuomet mes išvykstam į varžybas. Tenais jisai nedalyvaus, kadangi per trumpai bus pabuvęs šiandien ir nespės dar taip pusyt apšilti kojų. O toliau likusio laiką turbūt bus kokios 2 savaitės likusios, tai turbūt kasdieną ar į savaitę kokias 5 treniruotės tikrai turėsim. Pradėsim lengviau apsiprasti, todėl sudėtingesnės, galbūt turėsim ir su kelio knygas treniruočių ir planas dar ir turėti treniruotę su ralio motociklu, tokiu kaip važiuos Dakare. Tai nieko kažko čia tokio stebuklingo, tiesiog visi žingsniai bus daromi, kurie turėtų. Na, jūs labai gražiai atrodote, šypsotės, atsipalaidavę, net netrodo, kad smėlynuose. Noriu paklausti, kokie buvo patys didžiausi išbandymai jums kaip duetui, nes po vieną galbūt vėl pats su savim susipyksti, išsikeik ir važiuoji toliau, bet kaip duetui, kokie buvo jums didžiausi išbandymai pastaruosius keletą metų? Nes pirmasis Emilijos mokytas vis tiek buvo Arūnas, o apie kitus mokytojus pakalbėsim šiek tiek vėliau. Man atrodo, pats didžiausias iššūkis tai yra surinkti biudžetą. Ne, nieko daugiau, aš nematau, kas gali būti iššūkis, nes vis tiek tu pats pasirinki važiuoti į Dakarą, tai tu supranti, kad tau reikės ruoštis tiek fiziškai, tiek treniruotis, tiek skirti savo laiką ir mąstyti apie tai, ką tu ten darysi. Tai yra visiškai tavo pasirinkimas, niekas nei vieno dalyvio neverčia tenais važiuoti, tai man atrodo pagrindinis iššūkis yra susirinkti biudžetą. Viskas. Man aš daugiau nieko nematau šiandien. Kalbant grįžtant į bagį, tai man pradžioje buvo tiesiog iššūkis sėdėti šalia, nes įpratęs visada vairuoji, kad kontroliuoji situaciją, vairuoji ir taip toliau, tai man buvo labai sunku persiorientuoti, kad aš galiu tik tai kalbėti ir daugiau nieko, tai man va čia buvo persijungti turbūt didžiausias iššūkis su Emilija apie važiavimą, tai nežinau, turbūt tiesiog mokintis važiuoti. Jo, kadangi aš viską pradėjau nuo nulio, tai aš nežinau, viską priemu kaip pirmą kartą ir suprantu, kad man reikia mokytis ir dar kartą mokytis, tai aš jau pripratau prie tos būsenos, kad viskas man kaip iššūkis turi būti. Nežinau, įveikti aukštą kopą, dabar irgi, kai buvom Lygoje, atvažiavom pirmą kartą į tokio dydžio kopos, mes leidomės, atvažiavom, Arūnas atvežė viskas, leiskite šio. Ir mes atsistojom prie 4 ir ten buvo apie 1,5 km žemyn. Tai pirmas tas įspūdis tikrai buvo toksai, ką mes čia dabar tikrai važiuosim su to bagiu. Ir pasirodo taip, mes važiuojam ir kai nuvažiuoji, nusileidi ir tada reikia užkilt, užkylį ir įveiki tą dalyką ir tada atrodo, viskas čia gerai. Žiūrėjau, panašu, kad šitos treniruotės Jungtinės Arabų Emiratuose Emilijai suteikė dar daugiau drąsos, dar daugiau patirties įveikti, na, iki šiol atrodžiusius galbūt ir neįveikiamas kliūtis, objektus, šiuo atveju kopas. O noriu paklausti dar tokio dalyko, jeigu nenorit, neatsakykit, ar dažnai jums kartu važiuojant ir treniruojantis tekdavo išjungti kamerą? Nes jūs filmuojate vadinamą onboardą, kad paskui galėtumėt analizuoti klaidas, ką patobulint. Tai ar dažnai Emilija sakydavo išjung kamerą, dabar galbūt pasakysiu kažką stipriau. Dažniausiai aš sakydavau, ištrink įrašą. Jo, mes kameras neišjunginėjom, mes tiesiog arba po finišo. Arba duodam įrašą, arba neduodam. Tai priklauso kaip stengiasi. Jeigu, pavyzdžiui, atvažiuojam kokie 3-4, tai reiškia viskas gerai, mes galim atiduoti tą įrašą. Bet jeigu atvažiuojam jau ten gale, tai dažniausiai tas įrašas nepakliūna. Jo, jeigu aš paklydau navigacinių klaidų pridariau, tai žinokit, gaunu vėluos stipriai. Aišku. Daug nuotykių jūs tikrai patyrėte per pastaruosius keletą metų, nes, kaip minėjau, dalyvavote labai skirtingo lygio varžybose, nuo Lietuvos iki Baja Aragon, turbūt, jeigu gerai prisimenu, 22 metų vasarą. Ten net ir be stabdžių teko važiuoti, Emilijai, žodžiu, visokių dalykų buvo, bent keletą trumpai prisiminkite, kas suteikė daugiausia emocijų iš gyvenimų, kokie išbandymai, kurie galbūt pasitarnaus ir Dakaro ralyje. Tokia patirtis? Nežinau, iš tikrųjų, tai turbūt vienas iš tų, tai ir buvo gal Aragon varžybos, kai mes lėkėme tiesiai iš posūkio be stabdžių į krūmus.
Kitas dalykas, turbūt Breslau ralyje, kai buvo šlapia ir mes išlėkėm iš trasos, tikriau aš išlėkiau iš trasos ir Rūnas sako, tai tu gal stabdyk ir aš sustojau, ten, nežinau, likus turbūt pusiai metro iki pušų ir nemokėjau važiuoti visiškai šlapioje trasoje. Ir dar kitas nuotykis, kad kitą dieną jau gavus daug patarimų, aš tas balas įveikiau ir labai labai džiaugiausi. Turbūt mano buvo laimingiausia diena, nors prieš tai dieną tai labai labai verkiau toj trasoje, beveik nieko nemačiau. Tai iš tikrųjų visko labai daug buvo. Iššūkių daug visokių yra, Emilija minėjo, kad mes dar mokomės kaip, nemokosi kaip vairuotojas, kaip antrasis pilotas, navigatorius ir mes kartu kaip komanda dar vis tobulėjom ir manau dar tos ribos yra labai labai. Emilija, paminėjot svarbų dalyką ašaras, Dakare verkia ir vyrai, ir moteris, visi verkia, nes būna kartais sunku. Arūnas turbūt yra matęs nemažai fešfešio įstrigusių motociklininkų, kurie meldėsi ir verkia. Bet noriu, Emilija, jūsų paklausti tokio dalyko. Jūs turbūt būsite naujų madų diktuotoje Dakare, nes esate ne tik motosporto specialistė, ne tik viešųjų ryšių specialistė šiuo atveju, bet ir grožio specialistė, nes Dakaro projekto, jūsų Rentvei komandos pristatymo metu, jūs kalbėjote ir apie grožį, apie plaukų priežiūrą. Maloniai nustebau ir dabar jūsų plaukai puikiai atrodo be abejo. Noriu paklausti, ar Dakare šią temą taip pat planuojate turėti veiklos, ta prasme, ar rūpinsitės grožiu? Na, jeigu nedaug dievę verksite, tai kad tu ašarų nesimatytų, jeigu plaukai, na, aišku, kad jie bus pilni smėlio, tai kad interviu metu jie atrodytų gražiai, taip kaip dabar. Jo, iš tikrųjų, žinokit, labai džiaugiuosi, kad turbūt pirmasis grožio toks kaip atstovas yra mūsų remėjai by Advins, kurie yra nu, realiai pirmieji tokie, kurie žengė į Dakaro virtuvę ir ne tik, kad man pridovanojo visokiausių priemonių, kuriam galėčiau naudotis, bet apskritai patikėjo šią galimybę reklamuotis ir būti komandos dalimi. Tai man nuo pat ralio pradžios visada būdavo svarbu, kaip aš atrodo, aš visą laiką turiu drėgnų servetėlių, visada turiu šukas, visada turiu lūpdažį ir taip toliau. Tai man anksčiau sakydavo, kam tu čia dažais prieš startą ir taip toliau, dabar jau nieks nebesako, tai jau ir nebėra apie ką diskutuoti turbūt. Man tai yra svarbu, visada buvo svarbu ir tikrai išliks svarbu. Ir labai labai džiaugiuosi, kad grožio atstovai pagaliau pamatė naudą ir tokiuose projektuose kaip autosportas. Nes Dakaro lenktynininkai turi gražiai atrodyti ir gražiai atrodo, arba jeigu pasidažė ir gražiai susišukavę, arba atvirkščiai, kai per dulkes kartais tik dantis matosi daugiau nieko, arba taip, arba taip. Apie remėjus, kadangi kalbam, tai dar klausimas, jūs buvot minėję, kad galėsit važiuoti į Dakarą, jeigu parduosite motobagį, senąjį motobagį. Ar pavyko jau parduoti, ar jūs tikrai turėsite pakankamą biudžetą? Tai dar žinokit, nepavyko, kas norit, prašom pirkti, dar ir dovanų pridėsim, tai dar visgi nepavyko, turbūt dėl to, kad šiuo metu ne sezonas, tai nelabai turbūt kas ir važinėja tais bagiais Lietuvoje, bet jis yra pardavime, tai bet kokiu atveju galite visi kreiptis. Be abejo, jeigu jį nupirksit, bus tik laikiau, nes tikrai dar, kaip sakyt, mes važiuojame Dakarą, tai viskas, ne, tas nepasikeis, bet mums tikrai dar nupirktas bagis gerokai palengvintų visą situaciją. Tikrai taip. O kokiu motobagiu jūs startuojate? Ta geltona spalva jau matyta, kažkur tik truputėlį kitokia geltona. Be abejo, ištikimiausi gerbėjai žino, bet tie, kurie nežino, jiems, manau, būtų įdomu sužinoti. Kieno tas motobagis? Dar praeitame Dakare prieš skruterininką, man atrodo, Saudo Arabijoje. Ar mes kažkur važiavom su Tomu Jančiu? Kadangi aš važiavau į Dakarą su Tomo Jančio komanda ir Martu Gražiūno, dirbau medijos komandoje. Aš atsimenu, sakau, duok, aš atsisėsiu, pasimatuosiu, sakau, šitą bagį. Tai atsisėdus tenais, pagalvau, kad visai man jisai tiktų. Tai aš atsimenu, man atrodo, dar kaip ir filmavom prieš Tomo pristatymą pirmus testus jų Gražiūnų poligone. Ir Emilija sakė, nu tai jūs labai čia jau nelaužykite, turėkit tokį tą metą, aš jį paimsiu. Tai va, taip ir prisišnekėjau, kad mes važiuosim dabar jau antrą kartą, antras Dakaras bus šitam bagiukui.
Bet jis yra visiškai naujai paruoštas, naujas variklis, viskas sutvarkyta, padaryta, tai jis kaip visiškai naujas. Tomas tarsi skundėsi Dakare, kad galiniai amortizatoriai, gal ne tik galiniai, sunkiai reguliavosi, kad šokinėti jam buvo šiek tiek sudėtinga. Ar šią problemą bandėte išspręsti? Į šią problemą iškart sutvarkėme, kai tik įsigijome bagiuką. Tai dabar panašu, kad viskas funkcionuoja gerai. Skaičiau vieną Emilijos interviu ir jame Emilija sakė, kad svajojau apie Dakarą nuo 12 klasės. Šiek tiek nustebau, nu, kad Arūnas svajojo, tai turbūt logiška, o Emilija, būdama moksleivė, netgi svajojo apie Dakarą. Kodėl? Kas įkvėpė? Nežinau, iš tikrųjų žiūrėdavau Dakarą per televiziją. Pirmą kartą pamačiau berods Benediktas Vanagas šnekėjo per žinias galbūt. Ir, nu, neslėpkim, Benas moka pašnekėt. Tai mane sudomino tomis varžybomis, aš pradėjau jomis domėtis, pasirodė tos varžybos labai įdomios, pavojingos, daug adrenalino turinčios ir kažkaip pradėjau tiesiog stebėti tą BTV laidą. Ir atsimenu, tiesiog žiūrėdama, aš jaučiau tokį jausmą, kad aš ten tikrai būsiu ir aš nejaučiau kažkaip savęs medijos vietoje, aš kažkaip įsivaizdavau savo automobilyje. Tai dar kol kas ne automobilyje, dar bagiukė, bet žingsnis po žingsnio. Įdomiai nuskambėjo užuomina. Ne tik Rokas Baciuška kalėdų senelio prašo automobilio, bet galbūt ir Emilija kalėdų senelio prašys, kad na, būtų galima ir toliau keliauti kitomis transporto priemonėmis išbandyti. O apie mokytojus dabar labai norėtųsi pakalbėti, nes didelį kelią Emilija nuėjo. Pirmiausia, su Arūnu prie Kačerginės žiedo ne kartą teko matyti jūs besitreniruojančius, bet ne tik su Arūnu, ir kiti mokytojai, kiekvienas kažką davė, kažką patarė, kažko išmoko. Tai turbūt su Arūnu išmokote ABC, o jau važiuoti, pavyzdžiui, labai greitai, turbūt su Mindaugų varža, na, Emilija, jūs prateskit, kas ko išmokė labiau? Tai turbūt pirmasis treneris, tas ramintojas buvo Arūnas. Dar mes pabandėme, atsimenu, vasario mėnesį po Dakaro ralį čia Dubajuje, iš tikrųjų labai netoli mūsų bazės. Tada antrasis mokytojas yra Tomas Jančys, su kuriuo išvažiavome ir išbandėme apsivertimus. Mes du kartus vertom vėl atsiprašau. Pirmus stogus turėjom ir jis labai džiaugiasi, juokiasi, sveikino, tai tada supratau, kad įdomu čia bus mokytis, matau. Tada Mindaugas Varža išmokė važiuoti greitai, agresyviai ir aš atsimenu, atvažiavau pas Lenką Dabrovskį į treniruotę šią dykumoje. Jis sako, ar tu, sako, iš Skandinavijos, ar kas tau sako yra. Sako, tu važiuoji kaip ralistė. Tai čia tikrai Mindaugo varžos, galima sakyti, įnašas į mano karjerą, nes būdavo taip, kad man laikydavo ranką uždėjęs ant kelio, kada aš turiu spausti gazą pilnai ir atleidavo tik tada, kada aš jau privalau stabdyti. Tai iš tikrųjų tas tie pirmi kartai buvo gana baisus, bet įpratau. Kas dar buvo? Ir su Dominiku. Dominikas Butvilas irgi davė tam tikrų pamokų, tada pas Naserą Latiją irgi buvau nuvažiavus. Iš tikrųjų turėjau daug mokytojų ir visi jie buvo labai gerai ir iš visų aš išsinešiau tam tikrą žinutę ir iš tikrųjų panaudoju skirtingose galbūt atvejuose. Prisimenu vieną, kuris ką sakė, kitą, nes vienas galbūt geriau važiuoja dykumoje, kitas važiuoja greičiau tose kituose trasose, tai viskas absoliučiai buvo naudinga. Na, jūsų treniruotė su Naseru Latija, tai atrodė visai kosmosas atrodo. Toks, nu, tikrai meistras ir pakvietė ir savo komandoje atstovauti. Kaip tai vyko? Kaip tos ryšius galima užmėgsti? Gal kažkoks kitas jaunas talentas irgi nori sekti jūsų pėdomis? Tai kaip užmėgsti ryšius su tokiais pasaulinio lygio mokytojais ir pilotais? Viskas buvo turbūt labai paprastai. Aš atėjau pas jį Dakare. Nes norėjau paprašyti Rimanto Kaukėno fondui kepurėlės Red Bullio. Tai, kad žino, Red Bullio kepurėlės taip gauti kaip ir neįmanoma, nes pilotai pasirašo kontraktus, kad jie nedalina tų kepurių. Bet aš pasakiau, kokiam tikslui visą tai yra, nes mes norėjom tą kepurėlį parduoti aukcione. Davė jis man tą kepurėlį ir jis man pasiūlė atsisėsti į jo automobilį. Sakau, man kažkaip nežinau. Jisai sako, gal tu nori atsisėsti į automobilį? Sakau, ne, nenoriu. Sako, kodėl? Sakau, nes aš noriu važiuoti.
sako, tai gerai, atvažiuok pas mane į bazę ir pasivažinėsim. Nu, tai aš ir atvažiavau. Ir viskas. Ir toliau kaip ir sviesta. Toliau kaip ir sviesta. Emilija, noriu paklausti dar labai atvirai, ir jūs to neslepiat, sutikote daug skeptikų, daug skepsio savo kelyje. Gal keletą iliustracijų apie tai, o po to pateiksim pavyzdį, kaip jūs iš to netgi 50 eurų laimėjot vieną kartą. Du kartus. Jau du kartus laimėjau 50 eurų. Daug jo, netikinčių. Iš tikrųjų, jo, nuo pat pradžios buvo taip, kad mes, nežinau, kaip atvažiavome savo pirmą ralį, tai buvo Breslau ralis 5 dienų, ilgas ralis, sunkus, sudėtingas buvo man, nes aš nežinau, kaip važiuoti ten tuose giliuose provežuose ir taip toliau. Ir mes atvažiavom ir lietuvių buvo daug, ir ne tik lietuviai, ir estai, ir visi, kas pažinojo Rūną, visi klausė, kodėl ne Rūnas už vairo, nes jisai turėtų būti už vairo, kodėl čia aš. Nu, buvo labai labai daug tokių nuostabų ir galbūt nelabai gražių komentarų. Aišku, po to, kaip mums jau kažkas pavyko ir kaip pavyko aplenkti daugiau tų visų kalbėtojų, ta situacija kardinaliai pasikeitė. O apie tos 50 eurų, tai mano geras draugas Algirdas Talutis mums pasiūlė irgi, tarp kitko, Dubajuje, mes kartu buvom su juo treniruotėje, dykumoje, pas tą patį Lenką. Ir turėjom vakarienį ir vakarienės metu jis sako, ar tu važiuosi į Breslau, sako, važiuosiu, sako, tai sporinamės. Iš 50 eurų iš tikrųjų siūlės daugiau, bet Arūnas pabijojo. Aš jam sakiau, niekada nepabijo. Tai būtumėm laimėję apie 1000 trūkų. Mano sumos buvo didesnės. Didesnės buvo sumos. Tiesiog iš principo, tai principo reikalas, o ne lažybų. Taip, tai iš tikrųjų draugiškos. Tai buvo visiškai lažybos ir atsimenu, finišę tik sulaukiau Algirdo, kada jis irgi finišuos, nes jis finišavo už mūsų, ar ne? Tai atsimenu, reikėjau Algirdai 50 eurų. Ir atnešė iš karto 50 eurų. Tai jis norėjo atsilošti lietuviškam perimetrė, bet dar kartą pralošė 50 eurų. Sakė, dabar iš 100 reikės, kad išlygintų. Bet aš išleidžiu tos pinigus pas jį Talutį restorane, tai viskas į jo kišenę. Na, bet kuriuo atveju sužinojame, kaip surinkti Dakaro biudžetą. Lažintis ir greitai važiuoti ir tokiu būdu susirinks pinigai. Norėjau paklausti, kadangi jūs tikrai pakankamai kopėte, tobulėjate, kopėte laipteliais aukštin, gal turite ir daugiau planų ne tik Dakarą? Gal po to tęsite pasirodymą pasaulio čempionate? Tai tų planų yra, bet viskas priklauso nuo mūsų biudžeto. Kol kas mums sunkiai sekėsi surinkti biudžetą į Dakarą. Aš tikiu, kad ta situacija galėtų pasikeisti po Dakaro, jeigu mums gerai seksis, galbūt ir aš kažkaip galvoju taip, kad galbūt mano šitas startas bus pati pradžia visom absoliučiai mergiom, kurios nori startuoti Dakare, nes dabar yra tikrai buvo labai sudėtinga eiti pas rėmėjus ir kai rėmėjai suprasdavo iki galo, kad ai, čia visgi ne Arūnas už vairo. Ir tada labai tą dainelę pasikeisdavo ir tiesiog daug kas atsisakydavo remti. Tai aš tikiu, kad mano tas pramintas kelias bus pramintas kelias ir kitoms merginoms. Tai labai labai to linkiu. Linkiu mums visoms, kad mums būtų lengviau susirinkti biudžetą ir kad mumis lygiai taip pat tikėtų ir taip pat kaip ir vyrais. Tai viskas priklausys nuo biudžeto. Mano norai yra, aš norėčiau važiuoti kiekvieną savaitę į visas varžybas. Na, iš tikrųjų, aš papildysiu, jūs turbūt būsit pavyzdys daugeliai moterų, nes priminsiu, Agnė Telyčėnaitė su Sandra Rimke iš Prancūzijos jos labiau, bet lietuvaitės norėjo taip pat startuoti Dakare, bet po metų arba dar po keletos startuos. Aistė Perminaitė taip pat tokią svajonę turėjo, bet nesurinko biudžeto ir nestartuos. Tai galbūt jūs praminėt kelius ir rėmėjai pradės žiūrėti visiškai kitaip į tokius projektus, į mišrias komandas arba į moterų duetus. O dar noriu paklausti mūsų pokalbio pabaigoj dabar likusias dienas iki naujųjų metų. Kaip jūs planuojate praleisti, ką veikti, taip vienerios varžybos bus, po to kalėdos, tai per kalėdas turbūt palsėsite, drįstu spėti, ir paskui prieš pat startą Dakare, ką planuojat, nepalsėsit, ne? Ne, aš manau, kad mes šitą visą laiką ir skirsim treniruotėms, nes norim dar su Arūnu kartu daugiau pasivažinėti, nes dabar kiek aš važinėjau, aš vis tiek dažniausiai techniką tobulinu, tai jis arba mane veda kopomis, arba mokina tam tikrų kopų įveikimo, atpažinti tas kopas ir taip toliau, tai mums dabar galbūt reiktų daugiau kartų pasėdėti pačiame bagyje. Tai to labiau atvažiuoja Modestas. Modestas irgi turi treniruotis, tai mes visi kaip komanda treniruosimės. Mhm.
Aš labai pats nemėgstu šito klausimo, bet neturiu vis tiek paklausti, man įdomu, iš tikrųjų nuo širdžiai, jeigu galite atsakykit, o koks yra jūsų tikslas Dakare? Nes vieni lietuviai visada kalba tik apie dešimtukus, na, motobagių kategorijoje į dešimtuką be abejo, kad lengva patekti, bet nėra lengva, nes reikia finišuoti. Automobilininkai taip pat apie dešimtukus kalba, o dalis sako, na, po to, kas įvyko praėjusiais metais ir užpraeitais, tikrai nemažai lietuvių nu, nepasiekė finišo, tai finišas yra turbūt didžiausia vertybė. Tai kaip jums atrodo, kaip jūs galvojate? Aš manau, kad lygiai taip pat ir bagių konkurencija yra gana didelė, lygiai taip pat kaip ir automobilių konkurencija, jeigu mes lyginam skaičiais, tai nemanau, kad bagių bagiukose yra kažkas labai labai lengva. Tai lygiai taip pat kiekvienoje kategorijoje yra tam tikra konkurencija, nes mes važiuojam su skirtingom technikom. Tai vienas automobilių plus yra tam tikras skaičius, keturračių turbūt yra mažiausiai, ar ne, tai ten yra 10, gal ten galėtum sakyti, kad yra lengva, bet irgi negali pasakyti, nes tą Dakarą pirmiausia reikia įveikti. Tai mano tikslas bet kokia atveju yra finišas, nes mums ir entvei prižadėjo finišinį bonusą. Tai labai labai noriu tą bonusą ir pasimti, o tuos savo norus aš dažniausiai sakau, kad pasakysiu po Dakaro. Tai yra mano pirmas Dakaras, niekas iš manęs nieko nesitikė, kaip ir kiekvienose varžybose, tai man dėl to labai lengva. Spaudimo nejaučiam, bet aš norėčiau pratesti savo finišinį medalį. Man bus penktas Dakaras ir prieš tai keturi visi finišuoti, tai reikia išlaikyti šitą. Turėtų taip ir būti, nuoširdžiai to tikimės, bet dar prisiminiau vieną labai svarbų klausimą jums abiems apie talentus. Mes labai dažnai publikuojame testus apie Dakaro dalyvius, apie lietuvius Dakaro dalyvius. Ir, na, pavyzdžiui, Arūno talentus aš žinau, bent jau vienas, kiek aš prisimenu, talentas yra skaniai gaminti valgyti namuose. Jis gamina valgyti, jeigu aš gerai prisimenu. Nors neteko ragaut, bet Emilija yra pasakojusi. Kitas Arūno talentas... Na, tai pakviesim jūs į svečius tada. Gerai. Kitas Arūno talentas yra, jis tapo puikių renginių vedėjų ir aš įtariu, kad čia Emilija truputėlį jį patreniravo, pamokė. Nuostabus renginių vedėjas ir Modesto Siliūno ir ne tik Modesto renginius jis veda puikiai. Tai va tokie du Arūno talentai, Emilija, ar dar galite pridurti, kokiais jis dar talentais pasižymi? Kokiais. Labai nagingas namuose. Čia perdėlė. Nes dažnai būna, kad ką nors pasakau, kad padarysiu, bet užtunka šiek tiek prie to prieinu. Bet galiausiai pasidaro. Ne, iš tikrųjų, turbūt pagrindinis talentas tai yra profesionalumas sporte. Tai aš nepažįstu nei vieno tokio žmogaus, kuris gali taip viską sudėlioti, kas liečia varžybos ir visą kitą. Tai tikrai nereikia niekam sukti galvos, kas yra su Arūnų komandui, nei Modestui, nei dabar turim ir naujoką, kuris irgi važiuos su mumis į varžybas. Visi žino, kad visko bus pasirūpinta. Tai turbūt tai yra vienas iš tų talentų, kur net ir kitiem, jeigu iš šono žiūrintiems sportininkams, to trūksta. O Emilijos kokie talentai, be, kaip jau mes matėm ir patyrėm, be automoto sporto, kokie dar Emilijos talentai kiti? Ir viešiai ryšiai taip pat matėm. Čia man atsakyt. Taip, būtų atsakykit. Apie Emiliją, įdomu būtų sužinoti daugiau. Aš tai manau, kad Emilija yra tikrai, jeigu kažką pradeda daryti, tai pasineria visą galvą į tą dalyką ir tikrai skiria daug pastangų ir nori to srity tobulėti. Čia nesvarbu. Šiuo atveju dabar turbūt yra treniravimasis, mokinimasis, greit važiuoti, saugiai važiuoti ir panašiai. Jis stengiasi, papildomos literatūros visada kažkokią skaitą, jeigu sugalvoja, nežinau, kažkokį dalyką išmokti, kaip kokį nors įrankį naudoti, tai pačiai žiniasklaidai, ta prasme, visais tais viešaisiais ryšiais irgi tą mokinosi, domisi įvairios podcastų žiūri ir taip toliau, tai tiesiog, kad jis stengiasi atlikti vis kiekvieną savo darbą. Ačiū, mylėjai, ačiū už pokalbį. Šukran, taip reikia turbūt sakyti. Jums gerų treniruočių, gražių kalėdų. Susitiksime Saudo Arabijoje galbūt sausio kokią antrą dieną. Na, sausio penktą tai būtinai, bet sausio antrą turbūt anksčiau.
Aš tik priminsiu mūsų žiūrovams, kad šiandien mūsų podcast'e arba mūsų televizijos tilte dalyvavo Emilija Gelažninkienė ir Arūnas Gelažninkas. Tai nauja komanda, naujas puikus Lietuvos duetas Dakare, o Dakaras startuos sausio 5 dieną. Mes tikrai daug pasakosime apie visus 10 lietuvių, apie 10 Lietuvos komandų startuojančių Dakare. Emilijai ir Arūnui gero pabuvimo Dubajuje ir tikiuosi ras laiko ir šiek tiek atsipalaiduoti ir palsėti. Ačiū visiems, sėkmės!